tikiuosi, vienu iš jų intencijų prisimename iš mūsų krašto kilusią, šiandien gimtadienį švenčiančią Iną Oną Mačiakienę iš Vaičių gyvenvietės. Šiandien jinai su šeima susirinko dėkoti Dievui ir už ją, taip pat už jo šeimą, bus meldžiamas ir mišių aukoj, ir už tėvelį, ir už jo šeimos narius prašant Viešpaties malonių. Kitoje intencijoje taip pat prisimenama viena labai graži šeima, garbaus amžiaus jubiliatai, minintis 60 metų santuokinio gyvenimo kartu, Palmyra ir Vytautas Malinauskai. Kadangi dėl koronaviruso grėsmės jie saugosi ir lieka širdyse, melsdamasi namuose, mes dvasiškai jungiame su jais, prašome jiems sveikatos, Dievo palaimos mergelės Marijos globos. Taip pat, broliai seserys, kiekvieną sudėkite šiandien ant altorių, pavesdami švento kankinio Lauryno užtarimui savosius prašymus ir troškimus. O gerbiamą svečią kunigą kviečiu pradėti šventą mišių pamoką. Thank you.
iš pirmosios karalių knygos. Atėjęs lygi Dievo kalno Horebo, Elijas užsuko į urvą nakvynės. Į jį štai prabilo Viešpats: išeik ir stokis ant kalno prieš Viešpatį. Ir štai praėjo Viešpats. Pirm Viešpaties ėjo stiprus, smarkus vėjas, draskydamas kalnus ir daužydamas kolynus. Bet Viešpats nebuvo vėtroje. Po vėtros pakilo žemės drebėjimas, bet Viešpats nebuvo žemės drebėjime. Po drebėjimo užėjo ugnis, bet Viešpats nebuvo ugnyje. Praėjus ugniai prasidėjo švelnus, ramus šlamėjimas. Tada išgirdęs Elijas, apsiaustu užsidengė veidą, išėjo iš urvo ir atsistojo prie jo angos. Tai Dievo žodis. Antrasis skaitinys iš Šventojo apaštalo Pauliaus laiško romiečiams. Broliai, sakau tiesą Kristuje, nemeluoju,
Tai liudija ir mano sąžinė šventojoje dvasioje, kad labai liūdžiu ir nuolat širdį man skauda. Man mieliau būtų pačiam prakeiktam ir atskirtam nuo Kristaus vietoj savo brolių, tautiečių pagal kūną. Jie yra izraelitai, turintys įsūnystę, garbę, sandoras, įstatymų leidybą, Dievo garbinimą ir pažadus. Jiems priklauso protėviai ir iš jų kūno atžvilgių yra kilęs Kristus. Visiems viešpataujantis Dievas, šlovingas per amžius. Amen. Tai Dievo žodis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Tuojau po minios pavalgydinimo Jėzus prispyrė mokinius sėsti į valtį ir plaukti pirmą jo kitą pusę ežero, kol jis atleisęs minę. Atleidęs minę, jis užkopė nuo šalia į kalną melstis ir atėjus vakarui jis buvo ten vienas. Tuo tarpu valtis jau toli nuplaukė nuo kranto, blaškoma bangų, nes pūtė priešingas vėjas. Ketvirtos nakties sargybos metu Jėzus atėjo pas juos, žengdamas ežero paviršiumi. Pamatė jį einantį virš vandens, mokiniai nusigando ir manydami, jog tai šmėkla, iš baimės ėmė šaukti. Jėzus to juos prakalbino: nusiraminkite. Tai aš, nebijokite. Petras atsiliepė: Viešpatie, jei čia tu, liep man ateiti pas tave vandeniu. Jis atsakė: eik. Petras, išlipęs iš valties, ėmė eiti vandens paviršiumi ir nuėjo prie Jėzaus. Bet pamatęs vėjo smarkumą, jis nusigando ir pradėjęs kęsti sušuko: Viešpatie, gelbėk mane. Tojau ištiesęs ranką, Jėzus sugriebė jį ir tarė: silpna tiki, ko suabejojai? Jiems įlipus į valtį, vėjas nurimo. Tie, kurie buvo valtyje, pagarbino jį sakydami: tikrai tu Dievo sūnus. Girdėjote Viešpatie žodį. Šlovė tau, Kristau. Po paskutinės kartu su jumis švęstos šventės labai greitai susiformavo dovanėlė, kurią aš su dideliu džiaugsmu parsivežiau. Tai senosios Skapiškio švento Lauryno bažnyčios nuotrauka. Čia pat šventės metu įrėminta labai darbščių racinavimų su jūsų parapijiečiu. Ir dabar garbingoj vietoj pagarboj mano ir labai džiaugiuosi, kai kas užėjo paklausė, kieno čia bažnyčia. Juk daugelis ir iš jūsų jos jau nebematė. Bet man reikia, kad dar didesnis jūsų prisirišimas ir dar didesnis įspūdis nei iš to senovę dvelkiančios nuotraukos pagauna turbūt kiekvieną atvykusį į Skapiškį,
Matant, kad jūs labai mylit savo parapiją ir nors jau Švento Lauryno bažnyčios tik tai vieta žinoma, atlaidus iškilmingai tebe švenčiat. Tai kad kartu labai graži sąsaja su visa parapijos istorija, su visa čia besitęsiančia gyvenimo istorija ir kartu priminimas mums visiems, kas gi mus čia siekia. Perprazuojant, ką tik girdėta Evangelijos ištrauka, mes visi Jėzaus valtyje. Valtis yra bažnyčios simbolis. Valtis yra parapijos bendruomenės simbolis. Valtis gali simbolizuoti jūsų asmeninį šeimos gyvenimą, atskiro žmogaus gyvenimą. Ir taip toje valtyje visada turi būti vietos Jėzui. Nenuostabu, kad sunkiai besirdami tamsoje ištikus audrai mokiniai buvo labai pasimetę, nusiminę ir turbūt galvojo, kad ateina jiems jau mirtis. Bet tuo pačiu tamsiausiu momentu, ketvirta nakties sargybos valanda nebereikalo minima, tai naktį žydai padalindavo į keturias dalis, reiškia prieš aušrą, visą naktį pavargę. Taigi tą valandą ateina Jėzus ir, kaip dažnai atrodo mums gyvenime, jis praeina pro šalį. Bet vis tik tai, jis niekad nepraeina pro šalį. Jis mato žmonių vargą, jis supranta tuos sunkumus, su kuriais susiduria pirmoji bažnyčia ir kartu visa bažnyčia. Ir dėl to jisai visada yra pasiryžęs ištiesti pagalbos ranką. Popiežius Benediktas XVI šią vietą kitados komentuodamas sako, bažnyčios tėvai šiame epizode išvelgia gilią prasmę. Ežero vanduo simbolizuoja dabartinį gyvenimą ir regimo pasaulio nepastovumą. Audra visokia žmogų kamuojančias kančias sunkumus. Valtis Kristaus pastatyta yra apaštalo vadovaujama bažnyčia. Jėzus trokšta padėti mokiniams drąsiai iškęsti gyvenimo kančias, pasitikint Dievu. O šventasis Augustinas, įsivaizduodamas, kad kalbasi su šventuoju Petru, sako, Viešpats nusilenkė ir paėmė tave už rankos. Tu neįstengi pakilti pats vieną savo jėgomis. Turi imti už rankos tam, kuris nusilenkia iki tavęs. Tai šitus dalykus mes, mėly broliai, seserys, susirinkom šiandien švęsti. Viešpats dar kartą nusilenkė iki mūsų ir kaip anuomet, traukdamas jums skęstantį Petrą, sako, aš žinau, kas tavo širdy. Aš žinau, kokios bėdos tau neduoda ramybės. Aš žinau, kokie pavojai tyko tavęs tavo šeimos. Aš žinau, kaip nelengva mums iš tikrųjų imtis pirmyn, nors turim pasiekti kitą krantą. Viešpats duoda ir mums uždavinį, ir kiti tenai. Bet toji kelionė iš tikrųjų nėra paprasta. Kaip nuostabiai, Petras regis ir suklupęs, bet pateikia mums pavyzdį. Viešpatie kelbė. Nėra gražesnių turbūt žodžių, nėra prasmingesnių žodžių, ar mes ką išgyventume sunkaus, ar būtume šventėje, ar džiaugtumės Dievo dovanomis, vis tiek šita malda bus labai svarbi. Atvažiavus kiek anksčiau, prieš pusvalandį, čia kaip tik ir vyko gailestingumo vainikėlis. Šitie Petro žodžiai buvo kiek kitaip perteikti kartojami. Ir man reikia, kad toji malda labiau papuošė bažnyčią už tuos spalvingus žiedus ir visą kuo šiandieną galime džiaugtis išorėje. Melsti Dievą gailestingumo, tai reiškia pasikviesti Viešpatį į savo vartelį. Jeigu nesugebame pajausti, kaip jis prie mūsų pasilenkęs ir trokšta padėti, nenuskęsime. Tiesa, toks didis pasitikėjimas kartais į kraštutinumus gali nueiti ir noriu papasakoti trumpai vakar mūsų ganytojo sekmadienio išvakario mišiuose pasakytą tokį anekdotinį pasakojimą. Vienas
pamėgęs linksmą gyvenimą žmogus nusprendė, kad Dievas yra gailestingas, o jau ir Evangelija sako, kad Lazarus, kabodamas ant kryžiaus, tik pasakė, prisimink mane savo karalystėje ir sulaukė viešpaties užtikrinimo ir pažado ir ko gero pirmas nukeliavo į rojų, buvęs plėšikas, nusikaltėlis, tai savo vienas nusprendė, aš irgi dabar gyvensiu kaip man išeina, linksmai, į nieką nekreipsiu dėmesio, bet mirties valandą sušuksiu viešpatie pasigailėt ir būsiu išgelbėtas. Deja, jo gyvenimo istorija baigėsi liūdnokai. Ta paskutinė akimirka jis buvo tiek girtas, kad nieko nesugebėjo pasakyti. Tai iš tikrųjų, kartais mes irgi viską nudedam toli. Dievas gailestingas, tai iš tikrųjų yra nenuginčiama tiesa. Viešpats visada ateina ir laiku ištiesia mums ranką. Bet mes neturim piknaudoti tą jo didžią meilę. Šventasis Laurynas, kurio šventė šiandieną minime, buvo ypatingai atsidavęs Jėzui, jo bičiulis. Tuo metu popiežius dar neturėjo Vatikano. Dar nebuvo net mažutės bažnytėlės. Krikščionis meldėsi namuose ir vis keldamas iš namų į namus. Bet popiežius turėjo 7 diakonus, kurių vyriausias buvo Laurynas. Ir turbūt kasmet šitoje šventėje jūs girdit, jums primena tą istoriją, kaip imperatorius nužudęs popiežių ir kelis iš jo diakonų, iš Laurino kaip vyriausiojo, sakytume, visų iždų tvarkytojo pareikalauja dar prieš mirtį atiduoti sukauptus neva bažnyčios lobius. Jis paprašo kiek laiko. Trumpai skubotai išdalina visą, ką turėjo vargstantiems ir sukviečia prie tų rūmų visą elgetų apskūrusių žmonių minę. Ir sako imperatoriui štai bažnyčios turtas. Šventasis Laurynas šitų pavyzdžių mums sako, kad mes tikrai esame taip susieti vienas su kitu, kad šalia esantis žmogus yra daug didesnė brangenybė, daug didesnis turtas už visą, ką užsidirbam, už visą, ko galim didžiuotis, už visą, ką galim turėti kaip savo. Ką atiduodam dėl kitų, tai iš tikrųjų lieka per amžius. Švento Lauryno kankinystė teikime apie mus visus nepabijoti tų sunkumų. Švento Petro įsigandimas tepadina mums nebijoti, kad irgi esame silpni. Popiežius Pranciškus, dabartinis Petro įpėdinis, daugybę kartų yra sakęs, kad mes neišvengime nei dvejonių. Prisipažino, kad ir jį patį abejonės užklumpa. Ir viena pamaldi panevėžėtė įsigandusi tokių popiežių žodžių, atėjo katedra, atnešė auką, sako, noriu užprašyti mišęs už popiežių, kad atsiversiu. Ir kad daugiau nekalbėtų tokių dalykų, kad abejoja. Bet iš tikrųjų tiek popiežius, tiek bet kuris kitas dvasininkas yra toks pat žmogus, kaip ir visi mes esame. Dėl to yra ir dvejojantis, ir silpnas, ir keliaujant net pirmyn gali ištikti neplanuotų dalykų, kurie nutiko nuo met Petrui. Bet dvejonė tai nebūtų tai, kad abejoji Dievo buvimu, dvejoji ar teisingai ilgiesi, ar tai, ar anai darydamas iš tikrųjų kažką laimėsi, dvejonės ar baimės dažnai lydi kiekvieną iš mūsų ir sunkina apsisprendimus. Bet nepamirškim šiandien girdimos Evangelijos ištraukos. Jėzus visada šalia, ir kaip sako šventasis Augustinas, jis jau tiesia tau ranką. Nesvarbu, kas ten bebūtų, ar baimė, panika dėl pandemijos, ar kitos asmeninės lygos, onkologija, ar diagnozė, kuri iš tikrųjų nedžiugina, ar šeimos dramos, ar laikininė pasisekimai, ar tai, kad mūsų viltis dūžta ir tai, ką svajojame, nepasiekiam. Tai nėra laimėjimas, jeigu mes sugebame atsiverti viešpačiui ir priimti jo tiesiamą pagalbos ranką. Taigi šiandien džiaugdamiesi tą gražią šventę,
ir apžvelgdami visą Skapiškio parapijos istoriją, kurią kaip tik Švento Lauryno šventė labai gražiai simbolizuoja, džiaugiamės, kad mes toj valtelėj plaukiam. Vieni galbūt iš tos valtelės jau išėję ir kažkur kitur gyvena, kiti čia pat, treti karts nuo karto tik tai prie jos prisiduria. Jėzaus mokinių valtelė per vėlai įlipęs apaštalas Paulius sako, kaip man liūdna ir skaudu dėl mano tautiečių, kurie atsisako viešpaties Jėzaus ir tuo pačiu atmeta amžinai gyvenimą. Šita Pauliaus citata turėtų mūsų širdis taip pat sujaudinti, kad mes nerušiuotume, nekritikuotume, neteistume, bet vis labiau įsipareigotume tai maldai, kurią pirmasis popiežius šiandien mums pateikė kaip pavyzdį. Viešpatie gelbėk. Gelbėk ne tik mane, bet ir tą kitą. Gelbėk mano kaimynus, mano vaikus ar anūkus. Gelbėk tuos, kuriem šiandien kyla pavojus ar kurie pasimetė. Gelbėk net ir tuos, kurie kaip mano paminėtas žmogelis galvoja, kad jam dar yra daug laiko. Ir jeigu mes su tokia nuostata būsime, sulauksime ir panašaus atlygio, kokį sulaukė šventasis Laurynas. Šiandien minima kryžiaus Teresė Benediktą, viena žymiausių Europos moterų šventųjų, taip pat nukankinta vokiečių konclageryje. Ar tie jūsų tautiečiai, jūsų parapiečiai, kurie nieko negailėjo, nei laiko, nei jėgų dėl bažnyčios? Ir nesvarbu, kad šiandien jau nebe Švento Lauryno bažnyčioje esame susirinkę. Pastatas, kaip ir kiekvienas laikinas dalykas, trapus yra. Bet tai, kas yra gyvoji Skapiškio parapija, matau gyvoja ir labai labai norisi tikėtis, kad gyvos ilgai. O jeigu mes visada būsime vienybėje su viešpačiu, jeigu padėsite savo gerbiamam klebonui, jeigu stengsitės, kad čia iš tikrųjų būtų vienos minties ir vienos širdies šeimyna, tai iš tikrųjų turėsit ne tik gražią ateitį, bet kaip tie didieji šventieji, kurie iki mūsų gyveno, paliksit neišdildomą pėdsaką ir viešpaties darbai jumyse turės nesibaigiančius, nepraeinančius vaisius. Išpažinkim, kad tikime. Tikiu vieną Dievą, visą galintį, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimus iš Dievo. Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi, bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu. Per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis į gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu šventąją dvasią, viešpatį veikiantoje, gyvančią iš Tėvo ir Sūnaus. Ir tvirtai pasitakėdami, sakykime visus savo maldavimus, juos palydėsite žodžiais, prašom tave viešpatie.
nešk savąją bažnyčią per gyvenimo vandenyną, kad ji saugiai pasiektų amžinybės uostą. Prašom tave, Viešpatie. Globok Petro įpėdinį, mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Liną, visus vyskupus ir kunigus, kad jų nepalauštų jokios šio pasaulio audros. Prašom tave, Viešpatie. Apšviesk mūsų žemiškuosius vadovus, kad užtikrintų tikrąją taiką ir teisingumą pasaulyje. Prašom tave, Viešpatie. Padėk mūsų šeimoms tvirtai laikytis šventosios evangelijos. Prašom tave, Viešpatie. Pakelk ligų, gyvenimo sunkumų prislėgtus, abejonių varginamus ar nuodėmės naštos parblokštus žmonės. Prašom tave, Viešpatie. Pagelbėk mums šią Eucharistiją švenčiantiems išsaugoti širdis atviras tavo maloniai ir paguodai. Prašom tave, Viešpatie. Leisk džiaugtis amžinu tavoju artumu mūsų mirusiems, kurie per krikštą gavo dievišką įsūnystę. Gausiomis savo malonėmis apdovanok visus, už kuriuos šiandien meldžiamės, kurie tau dėkoja už sukaktis ir jubiliejus, bei visus čia susirinkusius ir mūsų artimuosius. Tyloje pradėkim savo asmeninius maldavimus. Prašom tave, Viešpatie. Viešpatie, būk palankus savo tautai. Padėk mums visuose gyvenimo kovose. Tenurimsta visi priešingi vėjai, nes tavi mūsų viltis ir tavo žodžiu pasitiki mūsų sielos. Užtarėme šventojo Lauryno, to prašome tave, kuris gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Maloniai priimtų Viešpatie savosios bažnyčios permaldavimo atnašas, gailestingai leidęs jas aukoti. Savo visą galybę pavesties mūsų išganimo sakramentu, prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Oh.
mergelės Marijos. Nuo amžinosios mirties mūsų kryžiaus kančia išvadavo. Prisikėlimu amžinai gyvenimą mums padovanojo. Todėl mes su angelais ir arkangelais ir su visa dangaus dvasių bendruomene niekuomet nepaliausime tave garbinę giesmę. Pašventink šias apnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo norų turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną. Dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jūs ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Mes skelbėme viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybę. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę, globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Liną ir visą kunigiją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti. Ir visiems tavo malonė baigusiems žemės kelionę leisti išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigilėk, meldžiame mūsų visų ir leis mūsų draugė su šventąja Dievo gimdytoja mergele Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais, su šventaisiais Laurynu, Jacintu ir kryžiaus Terese Benedikta, bei visai šventaisiais turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų, Jėzų Kristų.
Toji komunija bus dalinama į rankas
pajaučiam, kaip kunigas padeda, kai vadinamo kaip sosto, viešpaties kūną, o mes pagarbiai, atsitraukdami nuo kunigo, dešinės rankos nykščiu ir smiliumi, šventąją komuniją įsivedame į burną ir tada jau grįžtame į savo vietą.
dėlį į vieną pusę, kitą į kitą. Dėlį į vieną pusę, kitą į kitą. Kas antrį? Stop.
Broliai seserys, atėjo metas klebono žodžiai, klebono skelbimams, taip pat klebono padėkoms. Pirmiausia, noriu dėkoti Dievui, kad dovanoja tikrai šiandien tokią nuostabią dieną, gražų orą. Dovanoja mums galimybę į sveikatą susirinkti čia kartu, švęsti didžiųjų Skapiškio šventojo laumyno atlaidų. Turbūt ne vienas jūsų, kurie buvote praėjusiais metais, kai šventime du didžiuosius jubiliejus, 500 ir 200 metų susijusius su Skapiškio bažnyčios istorija, prisimenate tą gausų būrį tikinčiųjų. Ir šiandien gera, kad jūsų taip pat yra daug gausiai susirinkusių, kad papuošėte savo buvimu, savo maldomis, savo giesmėmis šią šventę. Noriu tarti pirmiausia padėkoju žodį visiems, kurie pasirūpinote paruošti mūsų šventovę ir jos aplinką šiai šventei. Visiems, kurie atėjote kviesti praėjusios savaitės trečiadienį talką, norėjau susitikti su jumis, bet jūs taip spėriai sukotės, kad kol klebonas atvažiavo, jau viduma jau buvote išsibėgioję į savo namus, prie kitų rūpesčių. Taigi ačiū visiems tiems mūsų šauniesiems talkininkams ir talkininkiems parapietėms, kurie rūpinatės ir bažnyčios vidumi, ir šventoriaus aplinką. Ačiū seniūnijai, kurie tokia labai geranoriška, atsiliepdama į iškylančius reikalus rūpesčius, būtent seniūnijos rūpesčių ir taip pat broliukų rūpesčių, šventorius kaip matėte ir visą aplinką taip gražiai nušienauta. Labai norisi dėkoti dviems mūsų parapijos nuostabioms moterims. Ir kunigas svečias, garbusis atkeliavęs iš katedros, kuri taip puoselėjama ir išpuošta, žavėjosi mūsų bažnyčios papuošimu. Ačiū Bronytė, ačiū Genutė. Jūsų ir šiandien bažnyčia tikrai nuostabi. Ir ačiū Jums, kad ir kiekvieną sekmadienį mūsų šventovė pasitinka tikinčiuosius Jūsų labai išpuoselėtum gražiom ir tikrai žavinčiom akį ir skatinančiom maldai puokštėm. Ačiū Jums. Norisi dėkoti taip pat ir mūsų uoliajam, stropiajam komiliukui, kurio rūpesčių daug dalykų yra prižiūrimi, tvarkomi, puoselėjami. Ačiū mūsų zakristijonui varpininkui, kuris savo varpų dūžiais kviečia, kad džiaugsmingai žengtume procesijoje. Esu labai dėkingas Astutei ir visiems choristams, toms jungtinėms pajėgoms, į kurias labai gražiai įsipynė labai sodrus ir gražus jaunosios Deimantės iš Pandėlio balsas ir jautėt choristai, kaip visas tas giedojimas telkia jūsų, o jūs tikintieji jaučiate, kaip pakelėja jūsų širdį link Dievo šlovinimo mūsų choristų giesmės. Tai ačiū Jums. Prie bažnyčios papuošimo tradiciškai prisidėjo ir mūsų kaimo moteris. Naivių moteris su Marytė, Laičio moteris su mokytoja Žydra papuošė bažnyčios įėjimą ir švento Lauryno altorių. Ačiū Jums už tą gražų triūsą ir palaikomas tradicijas. Ačiū Žydrūnui, kuris taip jaunatviškai, tvirtai, drąsiai, vyriškai organizavo šią atlaidų procesiją ir visiems, kurie geranoriškai vyrai į ją įsijungėte. Šiomis savaitėmis nekartą buvo sveikinama mūsų tarpe esanti jubiliatė istorijos profesorė daktarė Aldona Vasiliauskienė, už ją buvo kvotos mišios užvakar, kai buvo gražus pulkelės kunigų susirinkę, taip pat artėjant jos gimtadienio išvakarėms, jubiliejinio gimtadienio, ji
antrą dieną irgi buvo labai gražus Kapiškyje renginys, bet džiaugdamiesi, kad ir šiandien ją turime gyvą žvakę besišypsančią ir atlaikiusią visą šventės krūvį, taip pat manau, kad plojimais galime šią jubiliatę pasveikinti. Koristai Skapiškio himnas.